Aš esu Rima Vasaitinė, Zanavykų krašto muziejaus specialistė etnografijai. Na, be abejo, jūs atėjote į Zanavykų krašto muziejų. Labai laukiam jaunų žmonių, laukiam iniciatyvų ir smagu šiandieną su jumis susitikti. Galima nuo renginio vedėjo, nuo žiūrint, ką jis gali ir dainuoti, ir šokti, ir vesti, ir žaidimus organizuoti, ir pačią sriubą virti, dažniausiai mes kažkokį tai patiekalą ruošiam, kad dalyvauti tame, ir scenarių gali padėti kurti, nu, įvairiai, labai daug žiūrint, koks tai renginys, aš pritraukti jaunų žmonės, reklamas kleisti, skraidės, platinti, dalinti, karmyti kažkokius lankstinukus, būna, kad pritrūksta kartais rankų ir galima nuo tokių elementarių dalykų, tai prisilietimas prie tų eksponatų. Kokie eksponatai, tai va jauni žmonės gali pamatyti, kokiais darbų, kokie buvo buitiniai primityvus darbų įrankiai, ne tai, kad dabar mes nejų kartu, ko mums reikia nusiperkam, ar ne? O tiesiog ne kiekvienas galbūt buvo atėjęs muziejų, gal be abejo, kad prisiliesi, tai tikrai ne kiekvienas turi tokią galimybę, nes eksponatų negalima čiupinėti, liesti. Ir tai va, tokius patvarkyti, supažinti su ta restauravimu ar patvarkymu eksponatų galimybę, kad jie neįsivaizduotų, kad mes tik tai čia sėdėm ir nieko neveikiam. Galim duoti aprašinėti mokslinės knygas vesti, taip pat galim prisiliesti mes irgi tas susibritos mokslinės inventorizacijos vadinamos. Ten yra sudėtinga, tiesiog pamatavimai, aprašymai, pasitariant su muziejininku ir aš manau, kad jeigu gražus raštas, galima leisti tokias didelės mokslinės knygas papildyti, duoti jauniems žmonėms. Tai va tai irgi būtų, aš manau, kad nelabai sudėtinga, vat jau kaip atrodo. Tai irgi toks gal nėra labai įdomus darbas, bet jisai taip pat labai naudingas, tai bus išliks ateinančioms kartoms. Kad ne tik tą patį reikia. Tai yra mokslinės knygos apie kiekvieną eksponatą, kurį iš kur gautas, koks akto numeris ir aprašymas. Sveikinu, tikrai labai džiaugiuosi jaunais žmonėmis, kurie yra aktyvūs, kurie turi savo nuomonę, kurie nori save išreikšti ir nori tobulėti. Ir tikrai aš manau, kad ir šiame muziejuje yra ką pamatyti, yra ką sužinoti ir tikrai stengsimės priimti. Ir nebūtinai, kad reikėtų parašyti ten kartą, du kartus per savaitę. Galit skambinti, ateiti, pasišnekėti tiesiog. Ir mes būtinai kreipsimės, kai mums reikės. Tikrai turim įdomios veiklos muziejuje. Jeigu būtų tikrai kažkoks tas žmogus ir kad iš pusės lūpų suprastų, kad gali ir vieną ar kitą darbą pasisiūlyti padaryti, tai su mielu noru visą laiką sveikinam. Ir laukiam.